Sveiki, brangieji! Su jumis laida Kirtis. Prie mikrofono Marius Kundrotas. Šiandien diskutuojame subtilią temą – krikščionybė, politika ir karas. Mūsų pašnekovas – ortodoksų, lietuviškai stačiatikių kunigas Gintaras Sungaila. Sveiki. Labadiena. Netaip seniai su dar keliais ortodoksų kunigais buvote pašalintas iš bažnytinės tarnybos. Lietuvos stačiatikių hierarchai nurodė priežastį, kad užuot užsiėmę sielovadą, politikuojate. Tai yra, kalbate apie Rusijos agresiją Ukrainoje. Tuo tarpu, kai aukščiausias šios bažnyčios hierarchas Maskvoje, kuriam pavaldus ir Lietuvos stačiatikiai, beveik nieko kito pastaruoju metu ir neveikia, kaip tik politikuoja šią agresiją teisindamas bei remdamas. Tai kaip čia dabar išeina? Kas galima patriarchui draudžiama kitiems kunigams? Tai manau, kad labai gerai nupasakoja situaciją, nes iš tikro mūsų visas taip vadinamas politikavimas tame ir yra, kad mes sakome, jog patriarchas politikuoja, patriarchas remia blogį, ir tame yra mūsų politikavimas. Toks paradoksas, kad kai politikuoja bažnyčios vadovas, ir tu sakai, kad čia politikavimas, ir tai nedėra bažnyčioje, tai tave apkaltina politikavimu. O iš tiesų, jeigu žiūrėti reikalo esmę, tai Ukrainoje vyksta karas, Rusijos agresija, aš pats esu pusiau ukrainietis, mano paties giminaičiai nuo karo nukentėjo, dalis jų nėra nuo karo pradžios nenamuose. Ir tiesiog tuo tarpu patriarchas Kirilas, jis savo pamoksluose, kaip irgi jau paminėjo, nuo pat karo pradžios ne vieną kartą teisino tai, kas ten vyksta. Netgi gavęs laišką iš pasaulio bažnyčių tarybos, tokios ekumeninės organizacijos, savo atsakyme dėstė priežastis, kodėl Rusijai reikėjo įsiveržti į Ukrainą, pokalbėjo su popiežiumi Pranciškumi taip pat, kaip pasakoja popiežius, pirmą pokalbio pusę dėstė priežastis, dėl ko reikėjo šito įsiveržimo. Na ir paprasčiausiai sąžiningas žmogus, aš jau nekalbu kunigas, bet koks sąžiningas žmogus negali to akivaizdai tylėti ir sakyti, kad ką patriarchas sako, tai yra viskas gerai, arba apsimesti, kad to nėra. Kalbant su įvairių denominacijų krikščionimis, dažnai tenka girdėti argumentų, kad visų mūsų pavyzdys, Jėzus Kristus, gyvendamas žemėje, vengė politikos. Jis atsisakė būti politiniu lyderiu, kai jo sekėjai norėjo jį karūnuoti. Kita vertus, jis tarė, atiduokite kas ciesoriaus ciesoriui. Tad koks turėtų būti tikras biblinis krikščionio santykis su politika, su valstybe, su tauta ir tėvynė? Žinoma, kad pagal ortodoksų bažnyčios mokymą iš tiesų tam tikras valstybės ir bažnyčios atskirumas yra numatytas. Ir jūs pacitavote tas tradicinės vietas, kas ciesorius ciesoriui, kas dievo dievui. Dar kartais kalbam apie tai, kad jau apie teologinį mokymą, kad Kristus buvo dievas ir žmogus, bet tai nebuvo sumaišyta su lieta, nors ir buvo vieninga. Tokia irgi naudojama analogija. Ir Bizantijos bažnyčiai buvo mokymas apie valdžių simfoniją, kad, kaip sakė imperatorius Justinianas, ortodoksų bažnyčios šventasis, kad yra dvi dievo dovanos žmonijai, valdžia, kalbė apie imperatoriaus valdžią ir kunigystę. Ir kad tai yra atskiros dovanos ir kad kunigo reikalas yra melstis, laiminti, rūpintis dieviškaisiais dalykais, o valdžios reikalas rūpintis materialiaisiais dalykais. Ir tokia yra to valdžių atskirumo idėja ortodoksų bažnyčioje, kad vis dėlto tai atskiras rytis, atskiras rūpestis, nors esant krikščioniškai valdžiai galimas tam tikras bendradarbiavimas. Tik kas dabar akivaizdžiai vyko Rusijoje, kad vietoj bendradarbiavimo tiesiog vienas iš tų pradų labai aiškiai paėmė viršų ir bažnyčia tapo subordinuota politikai. Ir būtent tai, apie ką
mes kalbame, mūsų vat, tų kunigų, kurie nesutinka su patriarcho Kirilo politikavimu, mūsų pozicija tai yra, kad bažnyčias ir valstybės reikalai turėtų būti atskiri. Šio karo atveju, aišku, yra vienas toks momentas, kad nepaisant to, kad bažnyčia neturėtų kištis į politiką bendraja prasme, bet žinoma, kai vyksta tam tikras, akivaizdus blogis, tai ji turi teisę pateikti moralinį vertinimą. Kaip pavyzdžiui, jeigu vyksta, kaip dabar Lietuvos Respublika pripažino, kad Ukrainoje vyksta genocidas, tai jokių būdų bažnyčia negali teisinti genocido, o šiaip kaip ir moraliai būtų normalu patį genocidą smerkti ir tai, kas tą genocidą veda. Na, aš kaip tik ruošiausi pačioje laidos pabaigoje paklausti būtent apie šitą simfonijos idėją, bet jūs jau užsiminėte, tai galbūt šiek tiek paplėtokime. Vat, kaip su ta simfonija, tarkim, kiek jinai siejasi apskritai su Naujojo Testamentu? Ir ar tokia vat sąjunga tarp politikos ir bažnyčios nedarko tiek politikos, tiek religijos? Mes matėm istorijoje ne vieną pavyzdį ir vakarų bažnyčioje, ir rytų bažnyčioje gal truputėlį tai vyko kita kryptimi, bet kai bažnyčia susiliedavo su politinėmis struktūromis, paprastai viena vertus politikoje būdavo pažeidžiama tikėjimo laisvė, o religijoje gyvą tikėjimą pakeisdavo tiesiog konformistinis įstatymo vykdymas. Ir tokiu būdu į bažnyčią suėdavo žmonės, kurie to tiesioginio santykio su Dievu, to gyvo tikėjimo kaip ir neturėdavo. Likdavo tik tai kažkokia, na, kaip tradicija, kaip kažkoks politinis grinai lojalumas. Vat, ar jūsų tai nebaugina? Iš tiesų čia reikėtų atskirti du dalykus. Vienas yra teologinė idėja arba idealas, o kita vertus istoriniai faktai, kaip tai atrodė istoriškai istorijai. Tai kaip sakiau, pati teologinė idėja, ji kaip tik numato vieną vertus tam tikrą atskirumą, nes vis dėlto, kaip sakiau, Justinianas savo novelose labai aiškiai kalba, kad yra dvi skirtingos tos dovanos žmonijai, tuo atveju imperatorius valdžia ir kunigystė, ir kad jos turi skirtingus tikslus, skirtingas misijas. Vis dėlto tam tikras atskirumas yra numatytas. Bet idėja tos simfonijos, dėl ko prasideda tam tikras ir susiliejimas, ar netų valdžių, idėja simfonijos pagrindinė yra tokia, kad jeigu valstybė yra krikščioniška oficialiai, jeigu imperatorius tuo atveju arba kažkoks kitas, pavyzdžiui, Graikijoje dabar irgi yra oficialiai ortodoksiška valstybė, bet ten yra demokratinė valstybė. Tai jeigu yra tam tikra valdžia, kuri yra krikščioniška ir oficiali religija valstybė yra krikščionybė, kad pagal tą idėją bažnyčia ir valstybė gali veikti iš vien. Kad, tarkim, jeigu imant šiuolaikinės Graikijos pavyzdį, bažnyčiai nereikia rūpintis materialinių kunigų išlaikymu, nes valstybė moka atlyginimus kunigam. Ir kaip ir ta teologinė ar netgi politinė idėja yra tame, kad vieni rūpinas materialiais reikalais, kiti dvasiniais, tarsi yra tam tikras atskirumas. Bet problema yra ta, kad dažnai, taip sakant, kas maitina, tas ir pradeda užsakinėti muziką. Ne? Ir žmogiškoje realybėje, kur niekada nėra viskas idealu, kur yra ir korupcija, ir, sakykime, krikščioniškai žmogiškosios prigimties sugedimas ir taip toliau, dažniausiai tie idealai nėra gyvendinami. Ir čia mes matom istoriškai, kad tiek Bizantijos imperijoje, tiek paskui Rusijos imperijoje, tai labai dažnai valdžia, kuri duoda materialinį pagrindą, aprūpina, ji pradeda diktuoti savo sąlygas bažnyčiai. Turbūt to tokia viršūnė, kurią, manau, kad teisingiau ne simfonijoje Cezario papizmų vadinti, buvo Rusijos imperija, kurio imperatorius faktiškai save pozicionavo kaip bažnyčios galva. O šiuolaikinė Rusija iš tikrųjų yra paradoksas, nes oficialiai tai yra sekuliari valstybė, ten nėra valstybinės religijos, ortodoksų bažnyčia neturi kažkokio tai ypatingo statuso, bet yra va toks dvilypumas, nes faktiškai kažkokia tai, sakykime, iškreipta simfonijos idėja yra naudojama,
Nors netgi pagal Rusijos federacijos konstituciją tam jokių prielaidų nėra. Na, mes palietėme šiek tiek tokius struktūrinius klausimus, bet norėtųsi šiek tiek dar paplėtoti tokią temą, kaip būtent tas bendradarbiavimas tarp bažnyčios ir valstybės. Kokioj srity turėtų vykti tas bendradarbiavimas pagal krikščionišką, vat, pavyzdžiui, jūsų denominacijos teologiją? Ar tai turėtų būti bendradarbiavimas daugiau tokiais moraliniais klausimais, galbūt socialiniais? Ar tai turėtų būti tokia santvarka, kada valstybė gali pasakyti, kad štai vat, šitas tikėjimas yra geras, o šitas tikėjimas yra blogas ir tarsi tai jau išpažįstantys tikėjimo žmonės yra kažkokie antrarūšiai piliečiai, nes mes tokių praktikų istorijoje turėjome. Pati ta idėja, jinai yra pakankamai simfonijos idėja, ar ne, arba lietuviškai sąskambio, jeigu abi tas šaknis išversti, tai ta valdžių sąskambio idėja, jie yra pakankamai iš tikro abstrakti ir ta turinį telpa daug istorinių laikotarpių ir daug istorinių realijų. Jeigu žiūrėti konkrečiai Rusijos ortodoksų bažnyčios socialinį mokymą, tai ten labai aiškiai pabrėžiama ir iš esmės visų ortodoksų bendruomenių dabar yra pabrėžiama, kad ortodoksų bažnyčia nėra prisirišus prie konkrečios valstybinės santvarkos, kad gali gyvuoti ortodoksų bažnyčia ir esant monarchijai, ir esant demokratijai, taip toliau, taip toliau. Ir kaip sakiau, čia vaikus pavyzdys šiuolaikinės Europos Sąjungos valstybės, kurioje yra valstybinė ortodoksų religija, yra Graikija, kur yra demokratinė konstitucija, bet to pačiu yra valstybinė religija. Ir jeigu kalbėti apie to bendradarbiavimo valdžių atskirus atvejus arba atskiras sritis, iš tikrųjų į tą simfonijos idėją telpa bendradarbiavimas įvairiausiose sritise. Tai pradedant tuo, kad tarkim nori bažnyčia vykdyti misiją, tarkim, kokioje nors Afrikos šalyje. Ir teoriškai ortodoksiška valstybė jį tada gali aprūpinti materialiai tą misiją, kad jį galėtų vykti, kaip pavyzdžiui, ar ne. Ir arba lygiai taip pat reikia, tarkim, naujų bažnyčių kokiam nors mieste. Ir valstybė gali jas pastatyti. Tai būtent tokia pagrindinė idėja, ar ne, kad graži ta idėja, kad bažnyčia rūpintųsi tik bažnyčios reikalais, o materialiais rūpešiais rūpintųsi valstybė. Ir praktikoje žinoma, kad būdavo ir taip, kad ortodoksų valstybės, viduramžiais ypač, kad jos vienokį statusą duodavo ortodoksų tikintiesiams savo valstybėms, kitokį kitatikiam. Bet jeigu įmant, kaip sakiau, šiuolaikinį pavyzdį, kad yra Graikijos, ten diskriminacijos religinių pagrindų nėra. Jau taip sakant, kartu su europietiškom valstybėm, kurios per įvairius istorijos klystkelius ir paieškas vis dėlto prie išvados, kad neturėtų būti valstybei diskriminacijos religinių pagrindų, taip ir ortodoksų visuomenės, aišku, irgi yra skirtingos, bet tos dabar valstybės su valstybinė religija ortodoksų dažniausiai jos jau tų viduramžiškų tokių tvarkų nebesilaiko. Na, aš pačiai prieš kelias dienas grįžau iš Kipro ir ten šiek tiek pateko pasidomėti šitos labai įdomios šalies istoriją, tai jų berods pirmasis valstybės vadovas, prezidentas buvo ortodoksų vyskupas Makarijus III. Tai vat įdomu, kaip jūsų bažnyčiai, ar tai yra daugiau išimtis, kad dvasininkas galėtų tapti oficialių politikų, ar tai yra tam tikra ir tendencija, kad taip gali būti, ta prasme, nu, daugelio atvejų. Ir prie to paties klausimas, vat kaip vis tik tai eilinio tikinčiojo vaidmuo politikoje, ar jis yra sveikintinas, kad krikščionys eitų į politiką, ar laikomasi taip daugmaž neutraliai? Pirmiausia apie Kiprą, tai iš tikrųjų ten labai tas įdomus pavyzdys. Šiaip tai nėra normali praktika ir pačiam Kipre tuo metu buvo nemažas skandalas dėl to, kad arkivyskupas Makarijus tapo
prezidentu. Ir ten buvo netgi nedidelė tokia schizma, kuri paskui buvo sugydyta Kipre, nes iš tikro, jeigu žvelgiant kanonų teisės raidės požiūriu, tai vyskupas negali užimti kažkokių tai politinių pareigų. Bet tuo atveju tai irgi va, toks įdomus mūsų va, šiuolaikinio laikmečio kontekste atvejais, kadangi tai buvo kovų už nepriklausomybę laikas. Mhm. Ir tuo metu, aš gerai nežinau Kipro istorijos, bet tuo metu, atrodo, Graikijoje buvo junta užėmus valdžią ir ten daug visokių įvairių buvo aplinkybių. Ir arkivyskupas tapdamas prezidentu, faktiškai jisai, kaip aš suprantu, iš šalies stebėdamas, specifiškai nesigilindamas, tai jisai tarsi bandė išgelbėti situaciją šalyje ir dabar, kaip suprantu, kipriečiai laiko į didvyrių stovi paminklai Taip. Prezidentui Makariui. Kaip ir jisai nusižengė raidėjai, bet siekė gėrio. Ir čia toksai labai, sakyčiau, netgi evangelinis iš tos pusės poelgis, kad nesilaikyti statymo raidės, bet laikytis esmės. Ir visumoje dvasininkai negali užimti, kaip sakiau, politinių postų ir žlungant Sovietų Sąjungai irgi buvo toks atvejis, kai vaikantis didesnio gėrio, siekiant apginti bažnyčios interesus, buvo į liaudės deputatų tarybą išrinkti kai kurie ortodoksų dvasininkai, man atrodo, gal net ir ar esantis, ar būsimas patriarchas Aleksijus II, man atrodo, irgi buvo tarptų asmenų, bet paskui, kai jau situacija normalizavosi, kai Sovietų Sąjunga žlugo, tai buvo labai aiškiai pasakyta tuo metu Rusijos bažnyčiai, kad tai nėra norma ir dvasininkai turėtų jau nebedalyvauti jokiuose rinkimuose ir atsistatydinti. Tokiam politiniam kategorijom, tai dvasininkas gali rinkimuose dalyvauti tik pasyviai, tai yra, jisai gali praktikuoti savo rinkimų teisę, gali atitinkamai vykdyti savo pilietinės pareigas renkant valdžią, bet negali pats balotiruotis į postus, netgi į savivaldybės kažkokią tarybą ir turėtų to vengti. Ir tai yra tam, kad įvairių politinių pažiūrų žmonės galėtų ateiti pas dvasininką. Kad nebūtų taip, kad šitas, tarkim, dvasininkas konservatorius ar socialdemokratas ar dar koks nors, ir kaip aš dabar pasieisiu. Tai čia pirmiausia su to susiję, kad dvasininkas kaip Jėzaus ikona, jisai turi priimti visus ir dėl to laikosi nuo konkrečių politinių pažiūrų atokiau. Kas liečia pasauliečius, tai pasauliečiai, aišku, turi savo skirtingus pašaukimus. Ir nebūtinai kiekvienas pasaulietis turi tą pašaukimą kažkaip aktyviai dalyvauti politikoje, bet žinoma, kad jokių ne tik atkliūčių nėra, bet ir aišku, jeigu žmogus turi tą pašaukimą būti politiku, siekti bendrojo gėrio politinėmis priemonėmis, tai bažnyčiai kaip bendrijai tai yra labai naudingas žmogus ir visuomeniai, ar ne? Nes krikščioniškas tikslas eiti į politiką turėtų būti siekti bendrojo gėrio. Mhm. Na, o kaip su dvasininkų politinė agitacija, tarkim, rinkimų metu, referendumų, kitų politinių akcijų, nes čia Lietuvoje vienu metu buvo labai didelis pasipiktinimas iš tikinčiųjų ir šiaip iš visuomenės, kad kai kurie kunigai tiesiog sako, na, vat, balsuokitų šitą partiją, nebalsuokitų šitą, kaip vat iš jūsų požiūrė taško? Tai, kaip sakiau, dvasininkai gali dalyvauti tik užimdami tam tikrą pasyvę poziciją politiniam procese. Šiuo atveju pagrindinis dalyvavimo būdas dvasininko, be to, kad jisai balsuoja, tai yra būtent kalbėjimas apie gėrį, apie blogį, tikinčių sąžinės formavimas ir gėrio supratimo ugdymas. Tai yra vieninteliai dvasininko ginklai. O sakyti, balsuokit už tą, nebalsuokit už tą, kažkaip tai konkrečiai kritikuoti konkrečias partijas dvasininkas neturėtų. Ir vėlgi, jeigu grįžtumėm pokalbio pradžioje
minėtą patriarchą Kirilą, tai toj pačioje vaizdo platformoje YouTube labai lengva rasti vaizdo įrašus, kuris jis savo laiku agitavo už Vladimirą Putiną, kur sakė, kad be jūsų rinkimų metu, jis sakė, be jūsų Vladimirą, vačiau visą tai, ką mes turime Rusijoje, nieko to nebūtų ir taip toliau, taip toliau. Ir visą tai kelia klausimą, ar ne, vat, jeigu taip grįžtant į mūsų situaciją, tai ar politikuoja tie, kurie sako, kad, va, ką aš kalbu, kad dvasininkas neturėtų agituoti už konkrečius politikus, už konkrečias partijas, kad dvasininkas neturėtų įvardyti tų konkrečių partijų savo pamoksluose ir panašiai. Ar tas žmogus, kuris taip daro ir kurį mes ar ne kritikuojame šitame kontekste. Tai man atrodo, kad čia prasilenkia bažnyčios pašaukimas ir tai, kas šiandien vyksta faktiškai. Mhm. Na, bet iš tikrųjų man tai ta situacija atrodo tokia truputį subtilesnė, nes jeigu mes pasižiūrėsime ypač į dabartinį vat, kultūrinių karų kontekstą, kada vienos partijos, tarkim, užima poziciją už gyvybę, kitos prieš gyvybę, vienos už prigimtinę šeimą, kitos, sakykime, už įvairius šeimų pakaitalus, vienos už narkotikų legalizavimą, kitos už sveiką gyvenimo būdą. Ar nėra čia vis dėlto skirties, va tokiu atveju, kai yra agituojama už kažkokį asmenį arba prieš asmenį? Ir kai tiesiog yra išsakoma moralinė pozicija, kad nu, vis dėlto jūs pasižiūrėkite, broliai tikintieji, kad šita stovykla neina realiai prieš dieviškus principus. Ar čia būtų nusižengimas, sakysim, dvasiniai drausmė, jeigu dvasininkas tai pasakytų? Dabartiniai praktikoje tai būtų nusižengimas ir ne tik, sakykim, jeigu žiūrėti Maskvos patriarchato pagrindinės nuostatas, bet ir kitų ortodoksų patriarchato pagrindinės nuostatas. Vienintelis būdas būtent bažnyčiai, kaip sakiau, taip pasyviai pakankamai dalyvauti šitose procesuose, tai būtent kalbėti apie gyvybę sampratą, kada prasideda gyvybė, ar apskritai galimas, tarkim, abortas ar ne, diskutuoti apie, sakykim, narkotinių tų priemonių legalizaciją, kiek tai atitinka ar netitinka krikščionišką mokymą. Tai būtent galima kalbėti apie tai, nagrinėjant konkrečias temas. Nebūtina įvardyti partijų, nebūtina šitaip priešinti žmonių ir užimti kažkokią partinę poziciją, bet galima sakyti bažnyčios poziciją. O Lietuvos piliečiai yra pakankamai protingi žmonės, kad jie galėtų palyginti bažnyčios mokymą ir konkrečių partijų mokymą. Ir tai būtent yra demokratiniai valstybei savo valdžios praktikavimas, kai tu nusprendi, gal ir nėra nei vienos partijos, kuri atitinka 100% bažnyčios mokymą, bet aš kaip atsakingas pilietis, aš turėdamas valdžią savo rankoje, kuri realizuojama per rinkimų teisę, aš pasirenku ir nuo mano sprendimo priklauso, kas bus valdžioje. O jeigu bažnyčia man pradeda aiškinti, už ką balsuoti, už ką ne, tai tokiu atveju jau bažnyčia iš manęs atima tą valdžią ir nori pati vadovauti valstybei, pati spręsti, kokias partijos pateks į valdžią, kokias nepateks, o aš esu tik įrankis tada. Na kągi, politiką daugmaž aptarėme, dabar pakalbėkim šiek tiek apie karą, jeigu krikščionio santykis su politika, kaip išsiaiškinam, yra pakankamai subtilus, tai turbūt krikščionio santykis su karu dar subtilesnis. Kai kurios krikščioniškos kilmės bendruomenės, kaip menonitai, amišai, Jehovos liudytojai, apskritai atmeta krikščionio dalyvavimą kare. Kristus sakė, kas kardą kelia, tas nuo kardo ir žus. Ir šis epizodas, bent jau mano požiūriu, dažnai yra tiesiog ištraukiamas iš bendro konteksto. Tad koks vis dėlto tas kontekstas? Ar krikščionis turi teisę, jeigu prireikia jėga, ginti savo šeimą, savo vaikus, pagaliau savo tėvynę ir tautą? Įdomu iš tikrųjų, kad ankstyvoji bažnyčiai irgi buvo toks nuomonių skirtumas. Buvo ir pacifistų, kaip menonitai, ir buvo kitos nuomonės krikščionių, kurių nuomonė ir perėmė ortodoksų bažnyčią, katalikų bažnyčią, liuteronų bažnyčią ir daug kitų
konfesijų krikščionių. Ir ta, be tos pacifistinės pozicijos, ta kita pozicija, kuri vystėsi, ji bendrai gavo tokį pavadinimą kaip teisingo karo koncepcija arba teisingo karo samprata. Tai bažnyčios tėvų raštuose vystė ta tema, kuri paskui jau ten katalikų bažnyčiai įgijo specifinį teologinį pavidalą, ypač katalikų bažnyčios mokyme išvystyta, bet šiaip tai dar bažnyčios tėvų pirmojo tūkstantmečio vystyta tema. Ir būtent teisingo karo tas samprata, tai yra klausimas apie tai, kada karas yra teisingas, kada aš galiu kariauti. Ir iš tiesų, tai atsakymas, jeigu taip pasakyti bendrais brožais, tai susijęs su tuo, kad akivaizdu, kad jeigu, pavyzdžiui, plėšikas įsiveržia į namus, ir štai yra tėvas šeimos, kuris turi vaikų, nežinau, dukros, galima, kad dar būtų taip dramatiškiau, ar ne. Jisai turi dukrų ir įsiveržia kažkoks plėšikas, kuris štai ginkluotas, neaišku, kokie yra kėslai, bet, žodžiu, gal nužudys ir taip toliau. Ir tada kas yra krikščioniškiau, ar pasipriešinti tam plėšikui ir išgelbėti savo artimuosius, ar leisti visus nužudyti. Netgi tuos, kurie yra beginkliai. Ypač jeigu tu esi tėvas, tu esi vyras, tu fiziškai stipriausias esi namuose ir tu turi tą galimybę sustabdyti šitą blogį. O kiti asmenys, jeigu tu atsisakai priešintis, jie nebeturi galimybės sustabdyti šitą blogį. Na ir tai tokia analogija perkelus į valstybės lygį, tai tokia panašia situacija ir gauname, kad yra žmogus gyvena ne vienas, žmogus gyvena su artimaisiais. Ir dilema yra tokia, ar aš galiu leisti savo artimajam žūti. Žinoma, kad katalikų, kaip sakiau, ortodoksų, liuteronų, daug kitų konfesijų požiūris yra būtent, kad yra krikščioniškiau jau geriau, taip sakant, paaukoti savo gyvybę, bet išgelbėti savo artimuosius. Ir tame pačiame minėtame Kipre buvo tas įdomus laikas, kai buvo aktyvioji karo su Turkija fazė ir kai kurie kunigai turėjo dideles šeimas, jie tiesiog nusivilkdavo kunigiškus rūbus, nebetarnaudavo ir išeidavo į frontą kariauti. Nes pagal bažnyčios mokymą kunigas nužudė žmogų, net ir kare, nesvarbu, net ir netyčia, jis nebegali tarnauti liturgijos, be kraujas aukos atnašauti. Dėl to jie, taip sakant, jau atitarnavę savo paskutinės pamaldas, kunigiškas regalijas sudėdavo ir į frontą. Ir tam, kad ginti savo šeimų. Nes jeigu jie negins, tai kas tada? Kas kita yra krikščionis, kurie specialiai duoda tokius taikaus gyvenimo įžadus, kaip pavyzdžiui įvairūs vienuoliai. Tai kaip ir netgi islamo kalifate, jeigu neklystų, Salah Adinas buvo priėmęs pirmasis įstatymus apie tai, kad nežudyti vienuolių, nes Bizantijos vienuoliai jie nekariaudavo. Jie neimdavo ginklą į rankas ir dėl to buvo toks įsakas, kad nežudyti moterų, vaikų ir vienuolių, ar ne. Tai kaip ir žmogus pasirinko tokį specifinį kelią. Jis neturi vaikų, jis atsiriboja nuo artimųjų ir jis tada jau pilnas pacifistas taip pat. Bet suprantama, kad bažnyčiai visi vienuoliais nebus, o ne vienuoliškoje visuomeniai tada jau atitinkamai irgi yra žmonės turintis savo tam tikrą pašaukimą. Yra, pavyzdžiui, kunigas, jis gali būti ortodoksų bažnyčiai ir susituokęs asmuo, bet jis jau save atskiria Dievo tarnystėje. O yra kiti žmonės, kurie savęs nepaskiria šitą tarnystėje ir jie atitinkamai, krikščioniškai, esant grėsmiai, turėtų būti pasiruošę ginti savo šalį, nesigilinant ten visokas smulkmenas. Ko nepateisina niekas iš bažnyčios tėvų, tai yra agresyvus karas. Niekas niekada neteisino grobikiško karo, imperiško karo arba tiesiog užpuolimo. Mhm. Tai ar būtų teisinga taip skirstyti, kad teisingas karas tai yra gynybinis, o neteisingas karas yra puolamasis? Ar čia per daug supaprastino? Supaprastinti tai manau, kad galima taip pasakyti.
Na, o tada kaip su tokiais subtiliais atvejais, kada praeitie kažkas atima iš tavęs, sakykime, tavo namų, tavo tėvynės, tavo teritorijos dalį ir tu po kiek laiko pasijunti pakankamai stiprus ir nusprendi susigražinti, čia būtų teisingas karas ar ne? Tai Serbijos patriarchas Pavle per Jugoslavijos karus, jis yra pasakęs tokius labai gražius žodžius, jis sako, jeigu didžiajai Serbijai atkurti reikalingas nusikaltimas, aš tam niekada nepritarsiu. Jeigu mažai Serbijai išsaugoti reikalingas nusikaltimas, aš tam niekada nepritarsiu. Ir net jeigu paskutiniam serbui, ir net jeigu aš būčiau paskutinis serbas, išsaugoti reikalingas kraujo praliejimas, aš tam niekada nepritarčiau, nes geriau kad, žūti tam paskutiniam serbui, negu būti ne Kristaus žmogumi. Tai štai toksai atsakymas, ar ne, apie va, tos tokius Jugoslavijos atveju istorinius konfliktus, kad ar čia va, serbų žemė, ar bosnių, ar kroatų, ar taip toliau, taip toliau. Jisai tuo metu sakė, kad svarbiausia būti krikščionimi. Ir galbūt kai kuriais atvejais yra netgi nuskaudu, bet paprasčiau nusileisti ir nueiti savo kryptimi, bet likti krikščionimi. Na, iš kai kurių krikščionimi save vadinančių žmonių tenka išgirsti ir tokių labai savotiškų pozicijų. Va dabar, kaip vyksta šita Rusijos invazija į Ukrainą, vyksta šitas karas, kai kurie žmonės sako, kad labai nemoralu krikščioniui, tarkim, rinkti paramą ukrainiečių ginkluoti, nes kiekvienas jūsų sumokėtas euras tampa kulka į gyvo žmogaus širdį. Tai taip išeitų tarsi ne užpuolikas kaltas, kad jis puola, o besiginantysis kaltas, kad jis ginasi. Ar tokia pozicija apskritai, ką nors gali turėti bendro su Dievo žodžiu, su krikščioniška tradicija? Čia, manau, toksai irgi iškreiptas šiek tiek pacifizmas, kad atsieji nepirkim ginklų, nes ginklais žmonės žudo žmonės. Bet būtent jeigu, nu, paimkim tokią analogiją, žmogų miške užpuolė laukinis gyvūnas, tarkim, ten koks vilkas, ar ne, išbadėjęs, varstai vilkai bijo žmonių, bet čia toksai labai išbadėjęs ir kažkoks konfliktas įvyko ir užpuolė. Tai paduoti tam žmogui ginklą savignai, ar bus geras darbas ar negeras? Nes irgi ginklas, tai iš tikrųjų vienas klasikinių filosofijos veikalų Platono valstybė prasideda tokių klausimų apie tai, ar gražinti ginklą yra geras dalykas ar negeras, nes kaip ir ginklas yra kaip ir blogas dalykas, žmonėm paprastai tokia asociacija. Ir ten svarsta, kad tarkim, jeigu žmogus, kuris tau paskolina ginklą, jis yra psichiškai nesveikas. Tai ir gerai jam gražinti ginklą, ar negerai. Ir tada vis dėlto ten išaiškėja, kad ne viskas priklauso nuo paties ginklo, bet dar kam tu gražini, koks tai žmogus, ką jis juo gali daryti, ar tai adekvatus žmogus, ar ne. Tai va čia ta situacija irgi apie tai verta pasvarstyti žmonėm, ypač kai mes tiek metų gyvenam jau taikiai, nepriklausomai Lietuvoje, tai žmonėm dažnai atrodo, oi tas karas, oi, sakykime, ta šauktinių kariuomenė, kam jis iš viso reikia. Čia dabar nesakau, kad būtent jas reikia, bet šiaip žmonėm viskas, kas asociuojasi su karu, su armija, jiem kelia neigiamas asociacijas ir ginklai taip pat. Bet, tarkim, kai bendraujame su tais pačiais ukrainiečiais krikščionimis, kurie čia Lietuvoje atsidūrė, tai jų požiūris visai kitoks, nes jų situacija yra tokia, kad jų artimuosius užpuolė, kaip sakiau, to analogijoje vilkai ar ne užpuolė, ir tiem artimiesiam reikia paduoti kažkokį ginklą apsiginti, situacija yra tokia, nes vyksta baisus karas, tiesiog miestai, kur gyvena tai, kur žmonės yra bombarduojami ir žmonės praleidžia mėnesius savo rūsiuose užsidarę ir, žodžiu, tai yra baisi situacija ir kas baisiausia, kad jiem neužtenka tų priemonių gintis. Tai šitame kontekste man atrodo, kad būtent padėti jiems apsiginti, tai nėra tame nieko moralaus, tai nėra kažkokia moralinė dilema, nes jie šiuo atveju labai aiškiai ginasi. Mhm.
Na, dabar toks truputėlė galbūt ekskursas į šoną, bet irgi susijęs su mūsų bendra tema. Kai kurie krikščionys, ypač iš tokių, sakykime, evangeliškų bažnyčių, tų tokių radikalių evangeliškų bažnyčių, jie sako, kad ukrainiečiai labai blogai daro, kai sako slavą Ukrainai, herojams slavą. Taip, šlovė Ukrainai, didvyriams šlovė, nes šlovė pagal jų supratimą turėtų būti teikiama vien tik tai Dievui. Bet kiek teko skaityti tą patį šventą įraštą, kažkuriame, dabar bijau sumėluoti, man tada iš apaštalinių laiškų, yra pasakyta, kad Dievas teisiuosius pats pašlovina. Mhm. Tai vat gal vis dėlto esama kažkokių skirtingų šlovės lygių, aukščiausio šlovė aišku Dievui, bet galbūt nėra nieko blogo gerbti savo tėvinę, gerbti savo didvyrius, kurie krito už ją. Tai čia jūs labai gražiai pavartoja du skirtingus žodžius – šlovė ir pagarba. Gerbti, šlovinti, mes jaučiam, kad yra kažkas kito. Garbinti, gerbti, šlovinti. Mes, pavyzdžiui, savo tėvus gerbėme ir sako Dievas, gerbk tėvą ir motiną, bet jis nesako garbink. Ar ne? Vis dėlto kažkoks yra skirtumas. Tai aišku, kad ypač ortodoksų bažnyčioje yra tas visas išvystytas mokymas apie skirtingą pagarbą skirtingiam asmenim arba objektam. Ir tik Dievą mes garbinam, o Dievo iš tikrųjų, taip šventame rašte yra sakoma, kad pašlovinti yra šventieji, turiu meni, kad išaukštinti Dievo šventieji, tarkim, mes juos gerbėme dėl to, kad jie mums bažnyčios kontekste liudija Dievo darbus, Dievo galybę. Per šventuosius, kaip ir per apaštalą Petrą, Paulių, Dievas daro daug stebuklų ir jų pats gyvenimas irgi yra toks stebuklas. O kai kalbam apie pilietinę bendruomenę, tai aišku, irgi pilietinė bendruomenė turi tam tikrus savo simbolius, kaip vėliava, herbas, kaip tie didvyriai, kurie kovojo už valstybę, už tautą. Ir tai irgi normalu, kad mes kaip gerbėm savo tėvą, gerbėm savo motiną, gerbėm turbūt savo tėvų nuotraukas, pavyzdžiui, jeigu turim, ar ne, tarkim, jeigu jau ypač mirė ten tėvai, tai mes bet kaip nesielgsim su jų nuotraukam, tam tikrą pagarbą rodysim. Jeigu yra kažkokie tai mūsų šeimos simboliai, mes atitinkamai irgi su pagarba elgsimės. Ir lygiai taip pat galima gerbti ir savo, nu, reikėtų gerbti savo tautos, tos didvyrius iškilės figūras. O dėl ukrainiečių, aišku, sakau, aš manau, kad svarbu suprasti, kad ukrainiečiai yra žmonės, kurie iš tikrųjų 2014 metų pradedant, jie gyvena kare. Nes kartais žmonės galvoja, kad karas prasidėjo 2020 vasario 24, bet iš tikrųjų jis tiesiog perėjo į kitą fazę. O jau po 14 metų aš, kaip sakiau, esu pusiau ukrainietis, kai būdavau Ukrainai, tai matydavau nuolat kareivius, eidamas į kapines aplankyti artimųjų kapų, aš matydavau pilną naujų karių kapų, kur su tom lentelėm Ukrainos vėliavas, raudonai juodos vėliavas, ten kai kur tie užrašai slavo Ukrainiai ir taip toliau. Tai, žodžiu, žmonės toj karo tikrovėje gyvena jau daug metų. Ir atitinkamai keičiasi psichologija, keičiasi mąstymas. Aišku, kad ne visi ten yra tikinti žmonės. Tas pats lozungas slavo Ukrainai, tai jisai yra kilęs iš vakarų Ukrainai paplitusio pasisveikinimo slavo Jėzų Kristų. Tai žmonės, nu ir pas mus Lietuva, ir ne, sako garbė Jėzų Kristų, tai taip. Atitinkamai tokia kaip ir kalkė tame kontekste buvo sugalvota ir sakau, ir aišku, kad viena vertus ne visi, kas vartoja krikščioniškai ten, yra ten ir tesinys, ten slavo Ukrainė, herojams slavo, paskui sako, kaip ten, aš jau neatsimenu, kadangi nesakau, bet ten kažkaip tai nu, atsakymas. Slovė tautai, mirtis priešams. Slavo nacijai, smertvorakam. Ten jis vienu žodžiu. Tai aišku, kad jau čia man tai skamba žiaurokai, bet kaip sakau, turim suprasti, kad žmonės gyvena kare. Tai labai lengva, kaip sako, sotus alkano neužjaučia. Labai lengva, kai mes gyvenam taikoj, sąlyginai materialiai aprūpinti ir mums labai lengva kalbėti apie žmonės, kurie daug kas namuose nebuvo jau keli mėnesiai, daug kas
padvaluose, rusiuose praleido ilgą laiką, tai labai lengva, žodžiu, teisti juos. Na, dar norėtųsi krikščionybės kontekste šiek tiek pagvildenti tokią temą, kaip tarptautiniai santykiai apskritai. Mat, ar įmanoma, kad krikščionys iš skirtingų šalių, jų konflikto atveju, kiekvienas palaikytų savo šalį be gilinimosi, ar ji objektyviai teisi? Kas vis dėlto aukščiau? Patriotizmas, savo šalies palaikymas, ištikimybė jai, ar objektyvus teisingumas? Matau, krikščionis svarbiausia visose klausimuose turi būti daryti tai, kas gera ir vengti blogio. Bet taip abstraktu. Iš tikrųjų, jeigu mes pradedame, jisai turėtų krikščionis gilintis ir bažnyčia turėtų tame padėti. Bažnyčios misija yra tame padėti, būti tokia kelrodė ir pedagogė šitame kelyje, kad žmogui padėti suprasti, kas yra gerai ir kas yra blogai. Ir iš tikrųjų netgi vat, nekrikščionis pagonių filosofas Sokratas, kurį Justinas Kankinys vadino krikščioniu iki Kristaus, tai jisai yra pasakęs, kad doram vyrui turėtų rūpėti ne mirtis ar gyvenimas, o tai, ar teisingai ar neteisingai jis elgiasi, ir ar elgiasi taip, kaip pridara doram vyrui, ar kaip nepridara. Tai būtent iš tikrųjų, jeigu netgi pagonis filosofas gali suprasti tokius dalykus, tai jau labiau turi suprasti krikščionis, kad svarbiausia gyvenime yra galvoti, ar aš darau teisingai, ar aš darau neteisingai, ar aš darau gerai, ar darau blogai. O kai kalbam apie paramą valstybei, kai kalbam paramą apie politinį valdžiai, tai žinoma irgi nėra abstraktu, nes remdami tam tikrą valstybę mes remiam tai, ką jį daro. Ir žinoma, kad ypač tokiose valstybėse, kur yra galimybė kažkaip tai pilietiškai dalyvauti ar netgi tiesiogiai įsilieti į politiką ir kur žmogus gali kažką keisti, tai labai svarbu tą kažką daryti, stengtis veikti, nes bendrai valstybė, naudodamasi visos visuomenės resursais, jį daro tam tikrus darbus. Ir žmogui, kurio resursas yra naudojamas, jį turėtų rūpėti, kad tie darbai būtų geri. Ir kaip sakiau jau anksčiau, krikščioniškų požiūrių įėjimas į politiką pirmiausiai turi būti siekis, kad būtų įgyvenintas bendrasis gėris. Ir iš tikrųjų krikščionis turėtų savo kelti klausimą, ar aš elgiuosi gerai ar blogai, ar mano šalis elgiasi gerai ar blogai, ar aš neturėčiau kažką daryti, kad būtų geriau. O iš tikrųjų visada mes gyvenam juk pasaulyje, kuris nėra tobulas. Visą laiką galima padaryti geriau. Ir krikščionis turėtų siekti, kad aplinkui būtų geriau. Na, aš pats turiu tokį labai įdomų pavyzdį, tai yra žmogus gimęs Rusijos valdomoje teritorijoje, Kubanės Stavropolio krašte. Iš tikrųjų, iki šiol istorikai ginčiasi, ar tai istoriškai labiau yra rusų ar ukrainiečių žemė, bet na, kaip ne kaip jisai buvo Rusijos pilietis ir jis šiandien kovoja Ukrainos fronte, ukrainiečių pusėje, prieš savo paties šalį. Jis sako, kad kovodamas prieš Putino valdomą valstybę, prieš jo kariuomenę, aš tuo pačiu metu ginu ir Rusiją, aš tokiu būdu artinu tarsi to eilinius rusus ir kitas Rusijos pavergtas tautas, žodžiu, valdančio režimo pabaiga. Tiesa, gaila, šitas žmogus pats yra nekrikščionis, jis yra pagonių tikėjimo, bet vat, būtų įdomi jūsų kaip dvasininko, kaip intelektualo pozicija. Ar va toks veiksmas, tokia pozicija šito žmogaus krikščioniškų požiūrį yra pateisinama? Aš manau, kad išskyrus labai ypatingus atvejus, aišku, kad bažnyčia negali kalbėti konkrečiai, kad tarkim, reikia priešintis tai ir kitai politiniai partijai ar tam ar kitam politiniam lyderiui. Buvo tokių išskirtinių atvejų ir bažnyčios istorijoje, pavyzdžiui, kaip patriarchas Tichonas paskelbė ekskomuniką komunistams Sovietų Sąjungos pradžioje.
gimimo pradžioje. Būtent tai buvo susijęs su to, kad Sovietų Sąjungos režimas buvo atvirai ateistinis ir atvirai ypač pradžioje skelbė tikslą sunaikinti bažnyčią. Mhm. Ir tada bažnyčia labai atvirai pasisakė, kad tai yra antibažnytinis režimas ir bažnyčios nariai tame dalyvauti negali ir turėtų tam priešintis aktyviai. Mūsų realiuose, kur tokių jau atvirai ateistinių režimų pasaulyje liko mažai, aš manau, kad jeigu kalbant bažnyčios kontekste ir dvasininkų kontekste, tai aišku, keblu yra kalbėti apie būtent raginti žmonės pasipriešinti, tarkim, konkrečiam politiniam režimui ar politikui, ar ne. Bet jeigu žiūrėti ne iš bažnyčios, kaip hierarchijos bažnyčios perspektyvos, ar žiūrėti iš individualaus žmogaus perspektyvos, tai aišku, kad krikščioniškai mąstant, tai pateisinimą tokiem veiksmam pilnai galima surasti, ar ne? Nes, kaip sakiau, bažnyčia, jinai politikoje jau taip yra iš prigimties, kad jinai kalba pakankamai abstrakčiai ir mes kalbėjome, dėl ko taip yra. Jos ginklas yra mokymas apie gėrį, apie blogį, mokymas apie formavimą sąžinės. Ir šiuo atveju jau konkretus tikintysis, turėdamas tam tikrą sampratą gėrio blogio, turėdamas bažnyčios suformuotą ir tikėjimo suformuotą sąžinę, jis jau tada turi įsivertinti, ar atėjo toks laikas, kad reikia imti ginklą ir kovoti su to režimu, kad būtų didesnis gėris, ar vis dėlto tai dar nepateisinama. Yra didelė atsakomybė politikoje tenka būtent pasauliečiam šiuo požiūriu, nes ypač demokratinėje šlaikinėje visuomenėje pasauliečiai yra tie, kurie formuoja valstybės politiką. Na, grįžkime dar šiek tiek prie šventojo rašto. Žinome, kaip Kristus meldė Dievo Tėvo, kad visi jo sekėjai būtų kaip viena. Ar įmanoma būti viena, net ir tos pačios konfesijos bendruomenėje, kai vienas palaiko Rusiją, kitas Ukrainą, vienas liberalę, kitas konservatyvę, trečias kairėje stovyklą? Kaip šiuo atveju su brolybė? Tai Kristus sakė, kad kas negalima žmogui, tas galima, tas įmanoma Dievui. Tai šiuo atveju tai yra būtent Dievo galios toksai veikimas, kai suvienyje netgi skirtingų politinių pažiūrų žmonės, skirtingų gyvenimo aplinkybių, socialinio statuso. Tai tiesiog, jeigu yra autentiškas krikščioniškas tikėjimas, tai yra tokia realybė. Aš atsimenu, kaip seminarijoje man teko gyventi viename kambaryje su kitu ukrainiečių kilmės seminaristu, bet tas seminaristas buvo visiškai prorusiškas. Promaskvietiškas ir aš nežinau, kaip jis dabar masto, bet tuo metu jis svajojo, kad būtų tokie įvykiai, kurie dabar įvyko Ukrainoje. Ir nepaisant to, kad mūsų politinės pažiūros stipriai skiriasi, bet kadangi mes abu buvom krikščionis, kadangi galų gale meilės principas mums buvo aukščiau negu kažkokios tai politinės pažiūros, mes buvom puikus draugai. Ir taip galėjom ten būtent kultūringai pasikalbėti net ir apie politiką, padiskutuoti, bet tai netrukdė būtent tai meiliai. Ir aš manau, kad iš esmės, nu, tai yra toksai faktas bažnyčios, kad bažnyčia, jeigu yra autentiška meilė Kristui, autentiškas noras sekti Kristumi, ji vienyje labai skirtingus žmonės. Ir jie realiai gali išgyventi brolybę, seserybę. O dabar mūsų situacijai, tai brolybė ir seserybei stoja skersai kelia būtent tai, kad sekimas Kristumi iškeičiamas į politiką. Sumainomi vieta prioritetai. Nes žinoma, kad ir žmogus, kuris nori sekti Kristumi, jis turės tam tikras, aišku, moralinės ribas, irgi nebus bet kokios politinės visai pažiūros. Bet vis dėlto, kol prioritetas yra Kristus, o politinės pažiūros yra antroje vietoje, tol
ta vienybė prie Eucharistijos taurės, jie yra tiesiog ir įmanoma, ir dažnai bažnyčiai tai yra toksai faktas, įvykis, kuris įvyksta. Na, bet jūs pats užsiminėte, kad pagrindinis dalykas krikščionio gyvenime tai vis tik tai yra siekti objektyvios tiesos. Ir jeigu aš matau, kad čia šalia manęs yra žmogus, kuris na, realiai renkasi blogį, sakykime, jisai remia ten visokias įstatymų iniciatyvas, kurios tarkim iškreipia šeimos institutą, kurios iškreipia krikščionišką moralę, arba šiuo konkrečiu atveju, tarkim, at mūsų dabartinės situacijos remia realiai agresyvę valstybę, agresyvų režimą, tai ar tikrai tas žmogus iš principo yra mano brolis? Ar brolystė užtenka vien tik tai nominalaus išpažinimo, kad Kristus yra mano viešpats? Pasakyti, kad Kristus yra mano viešpats yra viena, o laikytis Kristaus propaguojamų dorybių šiek tiek kas kita? Taip, ir iš tikrųjų išpažinimas tik lūpom, apaštalas Paulius dėl to kalba apie išpažinimą ne tik lūpomis, bet ir širdimi. Nes iš tikrųjų, jeigu žmogus išpažįsta, kad Kristus yra viešpats ir jis tai daro širdimi, ne tik lūpom, tada tai yra toksai įvykis tas tikėjimo faktas, kuris žmogų perkeičia, perkeičia kaip asmenybė, perkeičia esybę, žmogaus širdį paliečia Dievo malonė ir jis jau toks pat nebus. Jeigu tai yra formali deklaracija, tai žinoma, kad tai nieko neduoda. Galima formaliai deklaruoti, kad tu krikščionis, galima formaliai deklaruoti, nežinau, kad tu musulmonas, vaišnavas ar dar kas nors, ir tai nu, niekaip nepadarys tavęs ten broliškesnius, įsiriškesnius, meilės tave nepadidins. Bet kas didina meilį, tai yra atsidavimas Dievui ir Dievo veikimas žmogaus viduje ir tas būtent sekimas tame tarpe gėrio, dorybių, ir panašiai. Ir dėl to, ką sakėte apie skirtingas pažiūras artimą, tai aišku, kad yra toksai netgi gailestingumo darbas, kad artimą pamokyk. Būtent, kad jeigu tu matai, kad kažkas nesupranta, kas yra, sakykime, daro kažką, kas yra blogai, bet galvoja, kad tai yra gerai, tai įtikinti tą žmogų, jeigu tu gerai žinai, kad tai yra blogai, tai padėti tam žmogui suprasti, kad tai yra blogai, tai yra gailestingumo darbas irgi. Bet klausimas, kaip tai padaryti ir kokiamis priemonėmis tai padaryti. Būtent aš manau, kad tai, ką krikščionybė gali duoti skirtingų politinių pažiūrų žmonėm, tai pirmiausia yra dėka tos krikščioniškos meilės, tai tam tikra diskusijos kultūra tam tarpe, kad išgirsti kitą, kad gebėti su meilė pasakyti ir susikalbėti. Tai manau, kad ta meilė krikščioniška tarp skirtingų pažiūrų žmonių tai nėra tiesiog ignoruoti skirtingus požiūrius, bet tai yra toks autentiškas dialogas, kuriame siekiama kartu judant tiesos link, siekiama tos tiesos. Kitaip tariant, tam tikra kultūra ir kreipimas į kitos pozicijos žmogų vis tik tai su meilės pozicija, o ne su priešiškumu. Taip. Apreiškime Jonui kalbama apie laikus, kai Jėzus Kristus valdys šį pasaulį kaip politinis lyderis. Apie tai tiesa taupiai užsimenama ir Senajame testamente. Kaip jūsų konfesija aiškina šį fenomeną? Ar tokiame politinėme modelyje bus vietos pažiūrų skirtumams, įvairoviai, opozicijai, protestui ir apskritai demokratijai? Apreiškimas Jonui, tai iš tikrųjų toksai yra, galima sakyti, slėpinys toksai. Jeigu Evangelija kalba daugiausiai apie tai, kas vyksta dabar, apreiškimas Jonui kalba kažkiek apie tai, kas vyksta dabar, bet dar kalba apie ateitį. Ir dėl to apreiškimas, kaip ir daug pranašiškų tekstų, jisai yra mislingas. Ir čia bažnyčios kažkokia tai tokia tvirto išaiškinimo, va dabar ateityje bus va taip, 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 tai tokio išaiškinimo nėra, bet yra apaštalo Jono tas apreiškimas, pranašiški žodžiai, kurie yra slėpiningi, yra bažnyčios tėvų įvairūs aiškinimai, kurie padeda suprasti
Bet kadangi tai yra slėpinys, tai nėra jau taip konkretu. Bet bažnyčios tėvai tai dažnai kalba apie tai, kad tai tam tikra ne tik politinė, bet ir dvasinė diktatūra, kai tam tikra antikrikščioniška religija yra įtvirtinama kaip oficiali doktrina. Tai galima apie tai kalbėti ir kaip apie istoriją atsikartojantį tokį faktą, o kita vertus kaip apie tokį maksimumą, kurio link juda visuomenė iki tol, kol antrą kartą negrįž Kristus. Na, mūsų laidelė jau visai eina link pabaigos, tai dabar norėtųsi, kad mūsų žiūrovą galbūt šiek tiek artimiau supažindintumėt konkrečiai su savo denominacija, su savo bažnyčia. Pas mus vis tik tai daugelis vis dar galvoja, kad na, vat, lietuvis tai turi būti katalikas, na, arba bent jau koks nors romuvis, nes čia mūsų tarsi protėvių religija, o stačiatikių konfesija tai yra vis tik tai rusų tikėjimas. Vat, ar jūs galėtumėt pavardinti vat, istorinių pavyzdžių, kaip stačiatikių bažnyčios žmonės atstovavo Lietuvą ir gynė Lietuvą kaip savo tėvynę? Ką davė stačiatikių bažnyčia būtent Lietuvai? Na, aišku, stačiatikių bažnyčia Lietuvoje tai egzistuoja jau gerą tūkstantį metų. Ir Lietuvos didžioji kunigaikštystė dažnai būdavo taip, kad gyventojų dauguma ir būdavo stačiatikiai. Ir net ir po krikšto įvairūs kunigaikščiai, didikai Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo stačiatikiai. Ir iš tikrųjų galima rasti tokių ir pavyzdžių, turbūt vienas iš tokių žymiausių, tai didysis etmonas Konstantinas Ostragiškis, kuris tame tarpe su Maskvos kunigaikštyste kovojo, buvo patriotas ir prisidėjo prie daugelio Vilniaus cerkvių atstatymo. Kai kas sako, kad galbūt ir Aušros vartai yra jo kaip mecenato palikimas. Ir taip pat netgi, jeigu pažvelgtumėm į Žalgirio mūšį, tenais irgi dalyvavo nemažai stačiatikių ir dabar aš neprisiminsiu antros dalies, man atrodo, ten irgi stačiatikių šventasis, jeigu neklystų kunigaikštis, buvo Teodoras, bet jau tos jo antros vardo dalies nebepamenu. Žodžiu, tai istoriškai mes matėm, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė, ypač tų tokių patriotiškų asmenybių gynusių Lietuvos didžiąją kunigaikštystę iš tikrųjų buvo. Tarpukariu egzistavo Lietuvos nepriklausomai valstybei karo kapelionai, kurie buvo stačiatikių dvasininkai. Ir irgi aš ne tuo istoriniu periodu domės, tai taip miglotai atsimenu, bet iš tikrųjų ten irgi buvo tam tikrų žmonių, kurie turėjo netgi tą karo kapelionų, kurie turėjo tam tikrą didvyrio statusą, buvo valstybės apdovanoti už savo vaidmenį nepriklausomybės kovose 18 metais. Tai būtent apskritai mes turim tokių pavyzdžių, o kalbant apie visą ortodoksų bažnyčią, žinoma, tai yra ne tik Rusijoje paplitusi religija, bet ir Balkanuose, minėjome čia laidoje ir serbus, ir makedoniečiai, šiaurės makedoniečiai, ir bulgarai, ir rumunai, ir nežinau, ten juodkalniečiai, graikai, gruzinai, sakartvelai dabar, ne? Kartvelai. Tai, žodžiu, labai daug yra skirtingų tautų, kurios priklauso ortodoksų bažnyčiai, bet jau Lietuvoje taip istoriškai susiklostė, nes nors čia buvo pati pirma Konstantinopolio patriarchato bažnyčia, kuri priklausė, kurioje buvo Kijevo metropolija, bet atėjus Rusijos imperijai, tai buvo įsteigta Rusijos imperijos Vilniaus ir Lietuvos viskupija pavaldi Peterburgo sinodui. Ir kadangi naudojama buvo bažnyčia rusifikacijos procese kaip vienas iš įrankių
paskui sovietmečių irgi tokia skriauda liko, kai, kad, nu, kad ir pavyzdys Lietuvoje, ir ne, kai buvo uždraustas katalikų vienuolijos veikė pogrindyje, o Vilniaus šventosios dvasios vienuolynas stačiatikių puikiai veikė visą sovietmetį. Tai dėl tų visų skriaudų ir dėl tos instrumentalizacijos bažnyčios jau taip Lietuvoje susiformavo toksai skaudus stereotipas, kad tai Rusijos bažnyčia, kuri susijusi su valdžia. Ir iš tikro autentiškai tikintis krikščionis, manau, kad turėtų daryti viską, kad šitas stereotipas netitiktų realybės ir kad Lietuvoje būtų ortodoksų bažnyčia, kuri būtų lietuviška, mylinti Lietuvą, Lietuvos šalį ir patriotišką. Na ir paskutinis klausimas. Jei reiktų išvardyti 5 svarbiausias krikščioniškas dorybės apimančias politikos rytį, kokios dorybės tai būtų? Na, turbūt abstraktu būtų, bet aišku, kad visur krikščionybė reikalinga meilė ir galima būtų vadinti meilės darybę kaip visko pagrindą. Politikoje turbūt svarbiausia darybė būtų tokia, kuri vadinama yra išvalgumu arba supratingumu arba dar būna protingumu. Tai būtent praktinė išmintis, kai žmogus pasvėręs ir turėdamas patirtį, moka pasverti, būtent va šitą darybę, mokėjimas pasverti. Trečia darybė galėtų būti turbūt teisumas. Teisingumas. Šiuo atveju kaip asmens turiu minį. Bet taip, galima sakyti ir teisingumas, bet asmens laikymasis teisingumo savo asmens atžvilgiu, čia taip galima būtų pasakyti. Aišku, kad apskritai galima būtų irgi pasakyti abstrakčiau išmintis irgi kaip svarbi dorybė. Ir manau, kad neatsiejama dorybė, kuri būtų svarbi politikoje, tai yra drąsa. Na kągi, palinkėkim mūsų politikams ir mūsų piliečiams šitų dorybių. Labai dėkui jums už pokalbį, dėkui mūsų žiūrovams. Jeigu sudominame, kviečiame prenumeruoti mūsų kanalą platformoje YouTube, dalintis juo su draugais. Na ir žinoma, jungtis į diskusijas, nes būtent diskusijose atrandama tiesa. Iki naujų susitikimų, sudie.